Sveiki visi, su jumis esu aš Klaidas ir šiandien žaidžiu su draugu. Mane madu, sakai. Ir žaidžiame žaidimą Dead Island Riptide. Ir reisim gelbėti pasaulį. Tai čia yra ne žaidimo pradžia, o bet nedaug. Šiek tiek nueita, bet nedaug. Ajajaj, mane numetė. Iš pradžių filmavom, bet aš filmavau su OBS, o OBS yra programa, kuri nesveikai lagina. Nu, ne lagina, bet žiaurus vaizdas yra. Ateik šiandien, nužudysim šitas. Žauk. Kas čia kur? Tak. Man reikia užstil... Ai. Jungia man. Man šitas nepatinka zombis. What? Jį kitą zombį kapoja? Ne, man rodas. Nes nežinau. O, nu, what? Vis beveik visas gyvus. Tu jau numirsiu. Bet neturiu kaip atsihealint. Aš turiu healint. Aš turiu healint. Jį manoma pastalint kažkaip. Jo, pataikė ten galvą, aš miriu. Būmi galvą. Okei, tą mažesnį zombį užmačiau. Opa, numetė mane. Dabar, ai. Oh, it's what? What the fuck? Čia daug tokių zombių bus didelių. Jo, jo. Aš biški soundus prisitildinsiu. Jo, tai žiūrėjau visi, kad ne. Jo. Okei, what the fuck? Options. What, čia nėra net garso, fuck. Ir toliau filmuoju. Options, to garso nėra kažkaip. O gal mafą mums reiktų eiti va tenais. Nu jo, ten vyravelė yra. Okei, blin, čia sunku vaikščiot. Ai, Martis jau hardą nusipirko, tai galėsim su juo greit filmuot. Sakai, tam ten. Ha? Sveiki, penktainiai, nes jūs. Jo, bet šiandien jau gal. Jam vėl kažkas skrinis, tai žinai, čia nekeistas. Ne. Galvojantis. Einam, kur žiūrėsim kažką. Nesprendu, man kažkaip frame dropina. Ai, jo, čia tas narkomanas yra. Manai? Jo, man atrodo. Ar mes jau šnekėjom su narkomanu? Ne, nešnekėjom. Ne, man rašom, jis įpraėjom. O mes neturėtum su jo? Ne, čia, aš... Mes jau praėjom. Ok. Kiam dolcų turėjo zombis. Op. Halai. Opa. Tai vėl tas didelis. Iš gaus negyvas. Atkirtam didelę ar paliekam? Ai, čia narkomanas. Aš nekokį. Šnekai. Nu ką narkomanas? Bet tu jam nepadėjo. Ai, tu po atsisakyt? Man sakė, vėliau tipo maybe later bus, žinai. Ok. Nes jam mes tipo narkotikų turėsim. Labai ne. Čivakui narkotikų reikia, nu žmogus per zombio apokalipsą chill. Maybe later. Come on, I deserve one last party, don't I? Besides, I'd rather go out that way than get fucking eaten. Deja, tada suvalgys ir man nerūpi visiškai tavo likimas. Okei, judam. Nustokius. Bet čiuvakas, kaip narkomanai išgyvena per zombių apokalipsę? Duok peilį, ragame. Aš išeiti nesugebu. Nupjau rankas jau. Aš pla. O, zombis. O čia zombi ir vadinasi zombi, o ne walkeriai kokie nors arba kažkas tokio. Walkeriai, jo, yra pavadinimą kiekvieną. Yra tagas, walkeris. Ne. Ir... Va, mum čia yra. Pas mane inventory full. Rimtai? Jop. Parduosiu, vėliau bus kaimelis. Kas? Vėliau bus kaimelis ir bus galima parduoti. Ok. Vaikai žiauriai atrodo judėjimas. La, kaip ten lipt? F. Aipa. Okei, lipam.
Vat, vat, aš noriu lipti. Lipk, lipk, lipk. Oho, lom lipinėjimas. Ekstremalu. Kaip, je, ekstremalu. Žinai, vienintelis pliusas zombių apokalipsės. Labai smagu. Pažiūrėk, mes... kokie gražiai jo akis. Nupjau ranką. Bet akis jo gražiai. O, jis piktas. Susikodin šneki. Aš? Ne, šiaip, šiaip buvo. U, ranką nupjaviau. Jo, laukas. Gražus veidas jos. Imčiau. Tris kartus. Šneki čia tenai. O, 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 kiek čia daug. Ateinu. Nujungia man. Oh shit, infected. Okei, man laikas bėgti. Level up. Kodėl tu mane spardai? Na, nes zombiai buvom per stiprus. Jei, yeah, kai zombiai per stiprus, rinkis savo rušies. Ja, yeah, aš apsimės, kad iš jų komandos būtų jau paės. Jis tiek, kad būtų neišgyventi. Svarbiausia išgyventi, garbė nesvarbu. Aš tikiuosi, nebus pirmas, kai jis nevirs. Jeigu man rodos, jeigu čia žalia zona, tai reikia rasti man tokį dalyką kaip variklį. Ką tokį? Variklį, valtį. Valtį? Valšį. Tu mirėjai? Ne. Aš tai mirsiu. Ir dar vieną zoną nebėra. Kiek čia jų yra? Čia man rausia dabar daug bus. Dabar suprantu, kaip jaučiasi Rikas per Walking Dead. Kai visur aplink zombiai. O mano mėgstamiausias daiktas, žiūrėk. Taip paėmė, atsiek. Nu, nu, nu. Sproks? Paėm. Šauk. Ne ten aš zombiai. Aš sukumšiai smušiu. Aš įsivaizduoju, kad tau kėdai atrodė, tai iš mano. Abu nulekėm atgal. Ai, o tu mirėjai? Ne. Bad guys don't look at explosions. Okei, okay, o kur tu dingai? Aš namą įžymį mūsų panelinam pasivartį. Aš nedraugiškas. O, senas, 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 dabar bėg. Kodėl bėg? Oh shit, čia šitas daiktas. Bet tu mirėjai. Išmeta mane iš... Ne, nemiru. Aš gyvas. Mirėjai. Ne. Ne, tu mirėjai. Ne, jo, aš mirėjau. Ir netikiu. Okei, okay, ateinu vėl pas tave. Pamiršau kelią. Šiaip būna pūkų. Čia bus galima ginklų gal turėti. Reiks man susirasti kažkokią programą, su kuria nelagintų. Tu lagina labai? Man FPS dropina, aš nesuprantu kodėl. Man kol kas stabiliai. Aš jau galvome kol kas. O, čia dar vieną. U, aš plaktuką gavau iš zombio. Draugiškas. Ką tokį? Žiūrėk plaktukas. Varom minis kalt. Aš čia daužau tave. Opa, tas plaktukas kietas daiktas. Na, žodė. Skaldo galvas. Gal, jo, bet kai guli labai, kai skaldo galvas. Okei, aš pasimsiu savo pėliuką iš upgrade'intą. Oh, bėg. Bėg tas sprokstantis šūdas prie tavęs. Miriau. Rip. O jeigu mes abu mirštam, kas būna? Vienu metu. Aš atmenu tavęs, kaip aš kai. Jau aš nieko zombių nedarau. Okei. Kas buvo? Nieko, aš nesugebu vieno zombių užmušti. Turbūt pėliukas sudražiau. Jo, aš jau gali būt, nes jeigu sudraži, tai nedaro visiškai nieko. Tai tiesiog jį išmest.
laikai Mouse 2 ir tada Mouse 2. Ne, žiauriu geras. Kai aš pasiemu savo lasdelę. Aš norėčiau užlipti. Aš irgi. Aš pirmas. Pavydėk dabar. Lipk. Aš tavo nuspirsiu, nu. Laip suvat, kopiš. Ne, what the fuck. Taip, taip. Wow. Tu nukritai. Jo. Kas čia ateina? Mes... Oh shit. Tu čia šautuvu ką naudoji? Jei. Yeah. Tau reikia pagalbos. Vieną, vieną. Okay. Ten, tu ten saugiai pabūk. A dabar užėjams su kopečias. Tu net nebandai išgelbėti pasaulį. O mes turim išgelbėti pasaulį? Nežinau. Vendžiausi šitą savo tikės jau. Ha. O čia aukštė mum lipt. Aš žinau, ar ten kažkas bus. Galėti daryti? Ką? Dėžė. Ten nedėžė. Buvo. O, knygų radau. Saugiai sėti. Įmam knygas. Aha. Skubu. Galėsim paskaityti prieš naktį. Pilna kuprinė. Knyga. Žinai, zombių apokalipsė, svarbiausia dalykas, pilna kuprinių knyga. Ja, svarbiausia... Pilna knygų kuprinė. Pilna knyga kuprinė. Šiandien gerai išnekas. Ja. Eik iš mano gimtadienio. Žiūrėj, jis buvo apsirūpinęs tą kuprinę pilną knygų. Rimtai? Ja, pažiūrėk. Kur tu esi? Tiesi iš mokyklos žmogus. Tiksiai. Pala, aš su kuprinė ar ne? Žiūrėk. Nu. Jo, su. Atrodo knygų prisigišęs. Op, op, einam už mūsų. Aš šitą mašu, pastrauk. Einam, mano. Tu nupjovi jai koją ir ranką. Negalima taip. Svarbiausia uždominu sprint. Ja. Kaip inventorių? Va. Ok, aš noriu kažko aštraus. Man reikia rasti variklį, dabar reik per visus. Ok, vietoj piliuko įsidedu. Ai, čia... Čia ne piliukas. Oi. Aš noriu mačetės. Šitas plauks, nes aš biškai pabėgau priekį. Ok. Man baisu. Opa, pažiūrėk, ką užsidėjau. Op, op. Nice. Spigliukų paliksiu zombių galvose. Ta tavo šitą lasdą bus beprasmė, pavirsi į galvose. Negirdėjau, ką pasakėjai. E. O žiūrėk, tavo dar vienas hamuris. A va. Pasimk tą plaktuką, man jo nereikia. Man jo nereikia. Ok. O čia tos raudonos bačkos. Uuuu. Mums reikia šitą žainą. Pasiruošęs mirt? Negaisi, man galvo tas, kuris, žinai, sprok. YOLO! Čia dar nori vieną plaktuką? YOLO! Ir tu mirėjai? Jo. Nice. Turi sugebėjimą. Aš ant pat viršaus atsistojau. Aš kiet. Ir man išneš būtina buvo. Pasimk plaktuką. Ne, aš tą plaktuką jau turiu. Tu pasimk. Mano pilnas inventorius, sakau. Aš kitą pasimu. Ne, bet čia ša yra, aš jo neimsiu tikrai. Čia dar didesnis yra. O kur tu? Apa. Aš taip nemoku čia vaikščiat. Spiteful hand. Aš kažką padariau. Ai, mes gavom misiją. Opa! Op. Op. Ir teamworkas. Kaip čia? Aš noriu skaldyt galvas iš kojos. Aš noriu čia užlipti. Ištaškiau galvą. Pagaliau. Ir kur tu už... Ai va. Aš žinau, kad čia ant šitas to... Ai va. Ne. Dar ne va. Aš žinau, kad ant šitas stogo reik. Kaip ten užlipai? Čia? Kopičiu. Kaip aš jų pastovai nepamatau. Aš galvojau, kad tu čia užlipai, tai man motyvacija buvo surast kopečias. Pabėč, aš skilus eisiu. Kad ir ką atsitą. Oh shit. Čia reikia dėti niurką.
Man ten tavo pagalbos reikės. Pabiškai aš nuo inventorių naiti ir pasimsiu geresnų dalykų. Įmečiau zombiai skylę. Į kokią skylę? Na, žinai. Kiedai, ką mes turėsim daryti? Dabar mums reikia tenais, kaip suprantu, įlysti. Aš jau netyčiai šokau. Jep, aš irgi. Taip pa, tikiuosi yra, ne, nėra zombi. O, magnetas. O, o, tik čia. Pjaunam, pjaunam jam. Zambi. Thug. Thug life. Aš pavisėsiu ten nuškis. Radau inžainą. Pirmą gal užmušam šitą Thug life, ok? Tai jie. Aš tą mažą pribaigsiu. Aha. Lengvesnį pasimk. Tu čia su lengvesniu sėdė, aš čia tą mažą labai sunku jį. Jam per rankas reikia tą peilį tave. Tą peiliuką, kurį sudrožiau. Žinai ką aš turiu? Ranką nupėjo vieną. Malaret. O, ne. Žiūrė, paturiu atsitraukti. Ne, gali greičiau patarti. Jis sudegs? Tegul sudegs. Viskas, kas deg. Žiūrėk, aš... Kodėl aš pradėjau minedą dainuoti, o dieve? Nežinau, nes tavo stilius toks. O dieve, aš... Čia taip pas mane tamsu yra, aš pasišiūrėjau. Gerai, žiūrėk. Aš negaliu išmesti to apginti, to reiks mane apginti. Zambi. Šešiai. Ką tu čia laikai? Tu papala, atsisuk į mane. Tu taip žiūri į viršų. Žinai, ką aš dabar darysiu? Smagiausia dalis. Suspinu, kad mums vėl to gerai, kas šiandien. Nu, tai mes vis tiek vadui. Jo, bet kaip čia išėjai? Surasim. Aš atsitupiu, tu man ant galvos šokį. Čia sueis taip? Aš turiu pradžiai... Ai, čia virvė yra. Nu, ir kaip tu jie nori nulatis? Ką, žinau, paspausti F. Ai, nu, genius. Kas? Oh. Pro duris, žmogau, pro duris. Zombio apokalipsė, zombio. Oi, tos duris nėra mum. Nu, būtė. Aš tą zombio nuspirsiu, išvalysiu tokį. Blin, nejuda jis. Aš jau seniai priekį, bet mes ne. Okei, aš tavęs nepamatau. Aš... Pat neturėtum lėtai judėti su to daiktu. Aš žiauriai lėtai judu. Kad tu irgi nepragličiausi vienu. Labai jau greitas žmogus pavargsta. Galėtų spardyti non-stop. Kur ta mūsų valytis elektrinė? E, vat. Tenais. Dėžė. Mūsų ją pravažiu. Tiesiog plaktuką man davė. Ok, išmetu. Tai žodžiu, galėsit pažiūrėt šitą tą patį video iš Ado perspektyvos jo kanale. Level up. Aš čia jau antro lygio. Jeigu kažkas mane žiūrės, tai pas tave. Jeigu kažkas žiūrės mane. Ja. Yeah. Oh shit, mane užsipuolė. Aš vairuoju. Gerai? Ja, okay. Aš noriu atkirst paskutinį zombį. Sėsiu čiau. Ne. Aš noriu atsisveikinti su draugu. Jis kem 4 dolcus man davė. Ok, atjudu. Nenoriu greičiau? Žinok, nelabai lengva. Aš šitai mirsiu. Ne, nenuplauktų. Ok, išmesiu aš tą daiktą. Ką, benziną paėmėj? Kur benzinas? Sėsk, greičiau sėsk. Skubu. Kaip čia įsėst? F? Jep, F. Lauk. Ok, jau gali šiaip jau lipt. Jei manęs netrankytų, tai lipčiau. Mano tai ranką sugrebė.
Oh shit, už galvos greit. Ok, aš lipu iš tos valties. Ai, ne, ar ir mes jau plaukėm? Aš miriau. Greit. Man reikia prisės prie vairo ir tada aš išliks gyvas gal. O gal atkirtam visus tos zombius tiesiog? Ok, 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 aš čia, aš čia. Neapsisuk. Palauk, aš jau čia. Sėsk. Užėmė mano vietą. Sėsk. Su F? Žiūrėjau. Nuplaukė. Ne, draugai ir ne. Oho. Ok, liko viena kulka. Gal mums rodo vėliavėlę dar ten. Nežinau, koks skirtumas. Prašovau. Prašovau iš šito geriausio ginklo. Manau, kad man teks grįžti visi vėliavėlę. Ką? Muškis visi. Manau, jis per stiprus. Oh shit, dėjau galvą į kraštą. Pažiūrėtum save, tu tai makaluoji ranką. Galės pažiūrėt mano video, kaip atrodai. Kur čia važiuoti reikia, papasakot. Man, ai, mini maps. Tai plaukiam ten, kur rodo tas baltas še. Tas zombis vas manęs nesugrėbė. Rodo čia. Tai yra, plaukiam. Ai, va, dabar gerai važiuoju. What the fuck, mes jūs neįtrėjom būti seniai. Pagaliau galim kažkur plaukti. Grožėkis. Dar vieną transporto priemą. Žinai, per video užleisiu dainą I will show you the world. Ta Aladino. Andai. Ir tas zombi, tie zombi iš paskos. Jie irgi nori pamatyti pasaulio. Bet tai laivas galėtų būti greitesnis. Ja. Bet kodėl zombi rimtai greitesni už mus? Bum. Tu ištaškiai tą vargšą zombi, jis grožėjosi. Žinai, jeigu pasiekčiau tave šitoj valtyje, aš tave atkirščiau. Aš galiu išlipti. Gali? Lipu į kitą valtį. Sėkmės. Oh shit, aš rimtai lipu. Mane kitą pusę. Help. Žudė, what the fuck, mane metė peilį. Zombis tave metė peilį? Jo. Mane užmušė. What the fuck, aš esu darys. Come on, pažiūrėk kaip aš toli. Mane čia atspawn. Nu gerai, prieš zombį pasimušiu. Kai aš lapu marškinėlių konkursas. Yeah. Op. Zombis ir labai kvepiančiu. Jis pranti. Vyriškas kvapas. Nepalikto zombio su manim. Čia ir taip aš lapu. Aš tai su trim kovoju. Jame man nerūpė, aš vandenį. Ne, jau keturiais. Dead man walking. Jau du nužudžiau. Trečia tiesiog, tai random suklupo. Nupjausiu koją aš jai. Va, kur mano peilis? Bėgam. Gerai, jis plaktuko. Bum. Jos koja medinė. Op. Jis juoda odis reikia. Atsimu, kai aš tik Admartis galėdavo sutraškyt galvą. Nu? Aš dabar sugalvo. O kaip man galėt? Na, pa, o kaip pasikelt? Kaip, žinai, pasikelus lygį tu savo... Tuos... Paspaudi U raidę. Ai, U. Gerai, ačiū. Ir kuris čia upgrade'as? Nežinau, reikia per kombo, ne? Pasiekti patį vidurinį. Pati vidurinė. Nu jo, aš atsidariau ir man kažkaip atsirado. Aš nepasidariau. Čia gal koks šalutinis poveikis, žinai. Pažiūrėk į šitą zombį. Čia ne zombis. Čia tavo mama. Čia tas, kuris pro... Kaip susipykt per zombį apokalipsą. Čia ne zombis, čia tavo mama. Žiūrėt, atraiškiai su galva. Taip tai kėdasi, ne? Nu. O kai mirsi, tai gerbėte, ne? Ne, prieš jodukus aš kapuojas. Žiūrėt, atstrauk moterį. Žiūrėt, atraiškiai su galva šiai. Aš irgi noriu. Ne. Bet tiesiog S paudį, kad sutraiškit. Nežinau, dar nebandžiau.
Okei, ta moteris mane atkirs. Garsai tai keisti. Kiek mes jau laiko filmam? Ne, neįsivizuoju. Tai gal jau baigiam? Neįvykdėm nei vienos misijos, bet koks skirtumas. Tai be metrų liko, čia jau baigs pirmą misiją. Ai, okei. Pala, aš šokoladuką pasiemu, kad tau neliktų. Toks draugiškas. Tu negirdėjai. Šitą peilį mes galima? Mhm. Damn. Slow motion taip atrodė. Kur tas peilis? Nu, tu naudosi savo juodą galę. Žižižiži, aš galiu teleportintis pas tave paspaudęs B. Taigi peršokit tą tiltą parkūrint, aš moku. Kai gražu. Tai kur mes, Italijoj? Tai mes tiesiog negavom ten nuplaukti. Jo, mes gyvaltį palikom. Ką? Neduodat aš, kad aš daryčiau jolo. Aš irgi. Oh shit. Tai mūsų čia paliko mirti. Šlikštynės. Aš net negaliu iš čia išėti. Sutraškiu. Pavyko? Sutraškiu. Eik tu savo, aš irgi noriu. Dėkite man ras šią baigti. E, čia ne thug. Aš noriu tau sutraškit galvą. O, pinigai man. Aš jau sulaužiau jo kaklą. Aš jam plaktukai į veidą pataikiau. Bum, mano kilas. Okei, o, dieve, mano papūga. Nu, žodžiu, dabar jums smagus bus garsas. Jį dainuoja. Jo. Jį dainuoja. Run into your enemy. Eik tu Tu mano priešas spėjo į tave. Nieko neįvyko. Taip, džiugės, ne, nors jums vieną. Turi kokį nors gerą ginklą man. Ir tu apžiūrėsim. Duosi man ginklą kokį nors gerą ir tada nuvary, ir tada jau baigsim. Vait, aš tau išmečiau molotovas. Kur molotovas? Po tavim. Aš kaimelį esu radys. O, mano pusė daiktų. Jaulau. Sveikas atvykęs į pragarą, draugė. Aš tau daugiau niekada nebeduosiu kažko, kuris gali sudegti. Tegul sudegis viskas, kas teka. Tu minedas. Tiek, pasimusim. Na, žinok, man daro damage'o. Man irgi. Įsivaizduoji? Žinau. Tau tai galima. Ai, nu. Turiu tavo šitą išmest. Okei, pilk, pilk. Šitą. Šitą vieną išmesiu. Opa, šitas dvim. E, bet čia reikia 20 lygio. Jo, pakentėsiu iškai. Aš tai šautuvo išmetu, vis tiek negaliu naudoti. Va, su kastetu varysiu. Tai grinai nigeris. Okei, tai varom jau atsisveikint. Varom atsisveikint. Kur važiuojam? Ar aš noriu tavo veidą pažiūrėti. Aš pritūpsiu. Pla, pla, pla. Kaip matot, čia kritinė situacija ir mes negalim grįžti. Kad ir kokia kitin šalis yra, sala. Tai su jumis buvau aš. Čia ne tau papūgai. Gerai. Su jumis buvau aš. Pla, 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 nejudek. Ja, išlipk iš ten. Viskas gerai. Caca. O? Kur tu? Aš po tavim. Ai, tu susiliejai su žemės. Mano ranka tau įstrigo į vidurius. Au. Tvirk. Dabar šiknoji. Nu žodžiu, okei, baigiam. Kol papūga visai neįsidainavo. Atsiprašau žmonės, kad taip. Jinai pradėjo dainuot. Kontroliuoti nesugebu. Čia ne tavęs atsiprašau. Tu zombis. Gerai. Tai ką, tai ačiū, kad žiūrėt. Tikiuosi patiko. Jeigu patiko, laikinkit, subscribinkit mūsų abu. Jeigu norit pažiūrėti iš kitos perspektyvos, tiesiog nueikit į mano arba jo kanalą. Nes mes abu filmavom ir kelsim. Ir... Žodžiu, tai... Ir viskas, spėjo. Tu dar atsisveikink. Priėl. Nu? Viso gero.